Šiandien aplankysime šiltąją Afrikos širdį Malavį. Mūsų laukia šiltas draugiškas priėmimas. Kad ten nukeliauti naudosimės Air Malawi, British Airways, KLM, Kenya Airways paslaugomis. Šį sykį keliaukime kartu su Virginija. Nairobije, Kenijos sostinėje, o štai mūsų lėktuvas, su kuriuo mes atskridome. Maždaug 500 vietų, be galo didelis buvo nuostabus aptarnavimas Zambijoje. Sėdime lėktuve, 45 minutės laukime, kol lėktuvas pakils ir skrisim į Lilongvę. Mūsų neišleido į uostą pafilmuoti. Štai mes ir kitam pasaulio krašte, į kurį vedamas gerų ketinimų skelbti Dievo žodį ir panaikinti prekybą vergais prieš 150 metų atvyko misionierius Davidas Livingstonas, kurio vardas įamžytas vietovių, gatvių ir kitų objektų pavadinimuose. Negaliu nepaminėti šio vardo, nes šis žmogus padarė didžiulę įtaką šio žemės kampelio istorijai. Malavis tai ilga ir siaura šalis Afrikos centrinėje dalyje, esanti į pietus nuo ekvatorių, besidriekianti iš šiaurės į pietus daugiau nei 1000 kilometrų. Nors plotu Malavis beveik dvigubai didesnis už Lietuvą, tačiau jis yra viena mažiausių Afrikos šalių. Iš visų pusių suspausta 3 gigančių – Tanzanijos šiaurėje ir rytuose, Mozambiko rytuose, pietuose ir pietvakariuose ir Zambijos vakaruose. Rytuose Malavio krantus skalauja Malavio ežeras, kuris anksčiau buvo vadinamas Nyasos ežeru. 1859 metais pirmą kartą pamatęs Nyasos ežerą, Davidas Livingstonas buvo sužavėtas jo grožiu. Paminėsiu, kad ežero ilgis yra 600 km, o jo plotis 80 km. Šį ežerą Davidas Livingstonas pavadino žvaigždžių ežeru, nes naktį krištolinėme jo paviršiuje atsispindėjo gausybė žvaigždžių. Livingstono laikais ežeras buvo nusėtas laivų būrėmis, grėsmingomis kaip ryklių pelekai. Laivai gabeno vergus ir dramblių iltis į rytinę ežero pakrantę, iš kurios laukdavo sunkus žygis iki vandenyno. Šiandien viskas yra kitaip. Arabų prekybininkų baimės nebeliko, o skersai išilgai ežero plaukioja ir gaudo žuvis taikingos iš medžio kamienų išskaptuotos kanojos. Malavio ežeras yra vienas giliausių pasaulyje ir yra 3. pagal dydį Afrikos ežeras. Jo vanduo labai skaidrus, nes jo neteršia pramonės įmonės. Matomumas vandenyje siekia ne 20 metrų ir daugiau. Ežeras garsėja ciklidų šeimos žuvimis. Čia jų yra daugiau nei 500 rūšių. Uolėtos pakrantės sudaro geriausią sąlygą žuvims, todėl pietinė ežero dalis yra tarsi akvariumas po atviru dangumi, kuris traukia nardytojus ir akvalangistus iš viso pasaulio.